Sega. Muy bien. Guerrey. Sí, pues soy ingeniería. Súper sonos, guerra energía, sus moles, entre rubios y marqueletes. Ajá. ¿Cómo está? Entra llena. Sé que hemos rojoñado, pero que podría ser que lo que se le engañó a ser esta sala de hoy. Otra gaun. Gaun, hoy en Chumuyo. Tau. Kas įdomu yra tai, kad šitie pratimai, kuriuos jie lieta daryti, verčia pasikapstyti savo praeities kažkokiose atminties užkaboriuose ir galbūt atrasti mintis tokias, kurios nežinia kaip atsirado ir tikriausiai aš pats to nesuprasdamas ir nesuvokdamas darydavau tam tikrus dalykus gyvenime, kurių aš negalėčiau daryti. Turėmini blokuodą. Taip, tokios galbūt kažkoks kvailas įsitikinimas iš vaikystės buvo atėjęs. Pinigai galbūt nėra gerai, ar turėjai daug pinigų nėra gerai. Tai yra tokie panašių dalykų. Ir labai vertinga yra kaip pats tą kapstai ir suvoki, kodėl tu elgėsi būtent taip, taip iki šiol. Ir tai visą labai praplečia. Akis yra energija, patinka, kad tiesiog viskas yra vykdoma su jumoru. Patinka prezentuotojai, vedėjai, žmonėms, kurie galvoja, kad kodėl aš negaliu niekaip užsidirbti pinigų, arba kodėl aš jeigu užsidirbu, jie kažkaip nepastebimai dengsta. Ar aš išleidžiu, ar aš kuo labiau uždirbu, kuo daugiau išleidžiu, kodėl tai vyksta. O šitame renginė yra tas gerai, kad jie pasako, kaip naudotis labai paprastą pinigų tvarkymo sistemą. Tiesiog dėti keletą skirtingų sąskaitų tam tikrą procentą savo pajamų ir apie visą kitą pamiršti. Ir tiesiog, kai atsiras tam tikra suma tuose indose, kas mėnesį, išleis tam ir tam, būtiniam, pramogom, labdarai. Visi tie dalykai yra labai svarbus. Tiesiog daugumas žmonių užmiršta, kad galima gyvenimą pamagauti, duoti labdarai. Tiesiog labai svarbu. Nes jeigu tik tai dirbė vien dėl to, kad apmokėtum sąskaitas, nuskirtum maistą ir būtas mokėtum, tai tada gyvenimas pasidaro nemielas ir praeina noras toks dirbti pinigų, nes dirbti ir užsidirbti pinigus, nes galvojusi, kad jeigu aš turėsiu daugiau pinigų, gyvenimas ar taip nėra džiaugsmų. Tai va, ta sistema iš tikrųjų yra labai.